Vidaus saugumo fondo lėšomis valstybės sienos apsaugos tarnyba įsigijo visureigius Toyota Land Cruiser, aprūpintus vaizdo stebėjimo ir įrašymo sistemomis, modernias ryšio ir duomenų perdavimo priemonės, taip pat vienas pažangiausių visoje Europoje transportuojamų sienos apsaugos sistemų ant automobilio Toyota Land Cruiser bazės. Sistema aprūpinta aukštos raiškos vaizdo kameromis, termovizoriais bei sausumos ir pakrančių stebėjimo radarais. Esu Gintaro Žagunio užkardoje automobilyje kartu su šios užkardos vadu Žydrūnu. Ir Žydrūnas man truputėlį papasakos apie tai, kokią įrangą naudoja, ir mes vėliau nuvažiuosime į tam tikrą vietą, tam skirtą, ir šiek tiek pamatysime, pademonstruos, kaip veikia ta įranga. Tai Žydrūnai, pasisveikinkite. Labą dieną. Žydrūnai, kokią įrangą jūs turite, kokią įrangą disponuojate ir kaip ta įranga padeda sulaikyti nelegalius, neteisėtus sienos kirtėjus, pažeidėjus? Mes turime, jeigu matėte, vieną moderniausių tai mobilį stebėjimo sistemą. Ant Toyota bazės, tai čia įeina ir termovizorius toje sistemoje, ir radaras, ir teleskopinis žiūronas. Ir lazerinis toliamatis. Toliamatis viskas aišku, tai yra tiesiog žiūronas, su kurio galima matyti toliau. Optinis turbūt padinimas, vaizdas į ekraną, ne? Aš teisingai supratau. Galime stebėti vaizdą, kuris yra už 20 km. Oho, 20 km netgi priartinimas. Tai. Termovizorius, jisai padeda stebėti vaizdą naktį. Tikrai taip, termovizorius, tai jisai išskiria šilumos šaltinį, kurio pagalba mes ar nustatom, kas yra objektas, žmogus, gyvūnas, panašiai. Kas yra radaras? Radaras, tai čia yra spektras spindulių ir spindulių pagalba. Mes matome objektą, kurį galime identifikuoti. Tai yra, ta prasme, tas pats principas kaip tų karinių radarų, kurie fiksuoja lėktuvus, tik tai jūs fiksuojat objektus ant žemės. Tikrai tai lygiai toks pats. Supratau. Biški kitoks jisai, bet esmė ta pati. Esmė ta pati. Mūsų šitas termovizorius, jisai naudojamas ir Frontex operacijas. Ir jisai dalyvavo ir Graikijoje, kitose šalyse, kur mūsų kolegos pasieniečiai įvertino šitos mobilios stebėjimo sistemos privalumus ir labai aukštai įvertino. Tai yra dabar prašoma, kad jis įvažiuotų į Frontex operacijas ir tenai padėtų. Mums patiem lietuviam, kiek pasitarnavo tas prietaisas, kalbant dabar konkrečiai apie tos visus neteisėtus sienos kirtėjus, migrantus? Na, tikrai šito prietaiso pagalba buvo, kada buvo pats pikas, tai rūpjūtis, liepa, tai tikriausiai kiekvieną naktį mes nustatydavome nelegalių migrantų grupės šito prietaiso pagalbą, kurios bandė patekti į Lietuvos teritoriją, tuo pačiu Europos Sąjungos.